Labą dieną. Gerbiami treneriai, kolegos, seminaro svečiai, dalyviai. Esu Darius Sirtautas. Šiuo metu dirbu Arvydo Sabonio krepšinio centre. Dirbu su 2007 metų karta. Pradėjom labai įtemptą darbą su selekcija, su atranka. Tai įteko išbandyti tą duoną, kuri dabar supratau, kad yra labai sunki. Niekad to gyvenime nebuvau daręs. Tai gera labai patirtis ir šalia to dar užsiimu individualių žaidėjų rengimų, kaip tik dabar yra madoj, ar ne, labai tą pasidarė tą spragą greit užsipildėm tie, kurie neturim ką daryti, ar ne. Tai darau, tai kada paskambino, prašė pasiruošti, ar ne, ar kokią temą pasirinkt, kaip kad, tai nieko per daug daryti, parodysiu arba pasidalinsiu su jumis tuo, ką dabar darau kiekvieną dieną. Ir tai reiškia, tas daugiau, nes, aišku, tas 2007-2008 metų vaikų darbas su vaikais gal nelabai toksai, aišku, tai, kaip sakau, jis aktualu, aišku, svarbus labai, bet per daug čia nesigilinsim apie tai, bet parodysiu, pasidalinsiu savo patirtim, ką per paskutinius kokius 3-4 metus savo pastebėjimais, ką darau tam individualiam žaidėjų rengime. Dirbu su įvairaus amžiaus, aišku, su 14, 15, 18 netgi, kai kurie jau profesionalūs krepšininkai. Taigi, aišku, atitinkamai su kiekvienu krepšininku parinkti tam tikrus pratimų kompleksus. Aš nieko nėra tokio, kad sakyčiau, čia mano sugalvota, ar ne, aš darau paprastai. Paprasčiausiai stebiu medžiagą tų garsiausių pasaulio krepšininkų, NBA žaidėjų, individualių trenerių ir jie paprasčiausiai, kas man patinka, parenku, pritaikau per patirtį žaidėjams, su kuriais dirbu ir per iš metų tokius susikūriu pratimų kompleksiukus. Mintis, filosofija mano tokia, čia nėra jokios filosofijos, paprasčiausiai suformuoti gerus krepšinio įgūdžius krepšininkui, tai reiškia, tie patys, kurie nuo pat krepšinio atsiradimo istorijos, tai yra gera stovėsena ir netaisyklinga kamulio valdymas, kūno valdymo technika, rankos, kojos, ar ne tas, kad tikslas ir vizija paruošti aukšto meistriškumo krepšininką, aukšto meistriškumo komandom Lietuvos krepšinio rinktiniai. Tai ir sako, koks turėtų tai būti krepšininkas, ar ne, lygiai toks pats, kaip ir jūs visi įsivaizduojate. Tai turėtų būti, kaip sakiau, ar ne, gerai valdantis kamulį, gerai valdantis kojas, rankas, kūną, sugebantis, ar ne, greitai priimti sprendimus ir žaisti, kaip mes žaisti be kombinacijų, ar ne, tai ta vadinamas iš gilaus krepšinio supratimo. Dabar kas tas yra gilus supratimas, sakau, besiruošiant, čia buvau išvažiavęs, važinėjau kiekvieną vasarą į Italiją, ten sutinku tokiu, aišku, gera patirtis, turint omeny ne aukšto meistriškumo krepšininkus, bet trenerius, tai tokie, toks Stefano Bizozė, ar ne, tai toksai labai garsus Italijos Mesinos toks, kotiruojasi taip pat, tik Mesino labai garsesnis, jisai, truputėlį ne tiek daug, bet aukšto, labai aukšto lygio treneris. Taip pat Sandro Gamba legendinis ir Mandoni Mauricio atvažiuoja tokie. Aš nenoriu niekiek nuvertinti mūsų Lietuvos krepšinio, bet paprasčiausiai pasidalinti iš ką tie žmonės, ar ne, ką pastebė apie mūsų Lietuvos krepšinį ir kokie pastebėjimai būtų, ar ne, ką. Tai sakau, kad yra, mano manimu, gerai pasiimti iš kitų šalių, iš kaimynų, tai, kas yra geriausia ir pritaikyti mum, arba išgirsti, ką jie mano apie mus. Tai pavyzdžiui, toksai man patiko, kad sako, jūs, lietuviai, esat labai puikus, labai puikiai paruošti techniškai ir geri krepšinio pagrindai. Bet, sako, jūs neturit nei menkiausio supratimo apie tą vadinamą collaboration arba bendradarbiavimą. Judėjimą reiškia, ką prieš tai buvęs lektorius bandė parodyti, ar ne, kaip stato krepšinį nuo vienas prieš nulį. Aš parodysiu, kaip aš darau, ir nuo 2 prieš nulį, 3 prieš nulį, 4, reiškia, judėjimo principai, laiko ir erdvė atžvilgių. Sverto taisyklės, vadinkime kaip norime, arba tie dribble drive, kaip dabar madoj, ar ne, kaip vadinam, tai sako jie, tai tokia mano būtų vizija, kad
paruošti tą stipriai, stiprų individualiai žmogų, gebantį viską, ne, visose aikštelės vietose ir galinti orientuotis žaidime laiko ir erdvės atžvilgių, kuriam nereiktų braižyti arba kombinacijų. Tiesiog jisai suprastų pagal kaip judėti žaidžiančio žaidėjo su kamuliu atžvilgiu. Tai reiškia, jūs tą visi naudoja savo procese, ar ne, ir daugiau ar mažiau, bet man, kaip minėjau, jau tą Stefaną, tą trenerį, sakau, galėtum man parodyti, kaip jūs nuo mažens tą rengiat, tai aš šiandien gal pabandysiu truputėlį metodiškai, ar ne, kad sujungti tą, ką aš darau, ir sujungti su tais erdvės ir laiko, reiškia, judėjimo principais. Tai, sako, tai turėtų būti, ko gero, pačio aukščiausio lygio, aukščiausios klasės krepšinis. Įsivaizduokite, individualiai super paruoštas žmogus, ar ne, individualiai stiprus, gebantis žaisti be kombinacijų pagal iš intuicijos arba taip, kaip diktuoja tuometinė sąlygos aikštelė. Nu tai va, tai tokia tema, individualaus krepšininkų rengimas ir bendradarbiavimo veiksmai 2-2, neliesiu, išaiškinsiu pagrindinius principus taip, kaip man parodė ir man jie labai patiko. Jums bus žinomi, bet priminsim. Gerai, kad ilgai nekalbėt, tokia iš eilinių savo treniruočių, kaip pradedu treniruotę, kad tokia standartinė, ne, parodys, kas man pradedam, vis tiek reikia kažkaip apšildyti, tai dažnai naudoju labai paprastai. Nuo įrangos dabar esu Nidos stovykloje, tai dirbu tenai, tai ką turėjau po ranką, tą paėmiau, padarau stotim treniruotę. Jums senai yra žinomas principas treniruotės, ar ne? Galima įvesti to kamulio. Gerai, ateikit kiekvienas prie stoties. Nesuksim visų stočių, bet pabandysim tik mintis, tik truputėlį apšildyti žmonės. Kiekvienas užimkit, padėkit kamulius, aš jau paruošiau vieną, čia prie kamuoliuko vieną, čia du. Ir aišku, jeigu yra kokie stepai, dar ką nors, aš dirbu dažniausiai su 3-4 žmonės, nedaugiau, dėl to ir vadinasi, bet galima ir komandiškai daryti, galima išskaidyti į 20 stočių, kiek nori, prasukit ten 20 minučių, labai gerai, visur kamulio varimas, gerai, 30 sekundžių, tarkim, virvutė, pasimsiu paprastai šokinėti, iš karto matosi, ar žmogus, ką akcentuoju, matosi, ar jis geba koordinuoti vienu metu šokinėti, sukti rankas, ar iš karto labai matosi, ar koordinuotas, arba kaip tos kojytės dirba. Čia, žinot, dabar maloisite, kamuoliukai nenaudoju daug, tik panaikinti tą simetriją vadinamą, nes kad gebėtų man žaidėjas būti stovėsenoj, visą laiką nustatau kamulio aukščio varimą, kelio lygmenį, ir kad sugebėtų vieną ranką daryti vieną darbą, tarkim, judinti kojas, būti visiškai laisvas, ir kita ranka daryti visiškai priešingą darbą, ar ne? Tai toksai naudingas apšilime, mano manimo. Paskui eigoj, kai jie darys, ir aš va kalbėsiu, aiškinsiu, kas mano, čia paimam kokius nors uždegintas rankytės, kaip sako, žemai, ar ne, tas kamuoliukas, kad būtų 30 sekundžių, žemas aukštas, labai paprastas, ar ne, sušyla kūnas gerai, čia uždedam tą, jau keičiant, ir įdedam kokį nors kojų darbelį, ar ne, kad kokį nors tą vadinamą ruošimės džepstepui, arba kaip popetėlių žingsnį, ar ne, gerai, supratot? Gerai, čia tik tai mintis, ar ne? Gerai, stovėsina kamulio aukštis varimo kelio lygmenį, ar ne? Tavo kaitaliojant, tavo kartu išjungiam kūno raumenis vidinius, tavo kojytės dirba, ne, kaip kopėtėlėse. Jo, išalis. Ir kamuliukai kai kintant, ar ne? O tu pumpuoji kamuliuką, su kita ranka gaudai, žvilgsnis į priekį, nugarą tiesi, ta pakelta, kamulys kelio aukštį. Pasiruošiam. Važiuo. Jo, nu va. Jo, aš biškį žemiau, gerai, pečiai laisvi. Jo, tokia kojytės galima judinti, ar ne, kad būtų visiškai laisvas žmogus. Jo, tokia greičiau, smagiau galima, ar ne. Gerai, stop. Gerai, viskas. Ar ne, ir mintis tokia, jeigu sienelį yra mėtom kamuoliukus, jeigu yra tokia, žino, dabar madoje tokie yra tie kimštiniai kamuoliai su svoriu, ar ne, tai jos gaudai trenki į grindis, įvairiausių pratimų jau čia tik tai mintis, ar ne. Ir dabar tuos patraukiam, pasimam po vieną kamuolį, greitai prasukam, kad jūsų kad nebūtų labai nuobodu, kuo greičiau ir kuo daugiau, tik tai mintis.
Dabar, ko, tarkim, apšilom, prasukų kiekvienas, kad, žinot, stotimą, ar ne, vienas keičiasi, visi ratų praeina, tai gaunasi toksai krūvis visai, apšilt visai nemenkas. Gerai, dabar pasimat kiekvienas vidurinė tavo būtų linija, kiekvienas atsistoja, tai judėsim nuo šoninės iki šoninės. Į apšilimą, ko noriu aš irgi, atsistokit prie, to čia va, prie. Pasirinkit savo po koridorių ir to posūkiai, tas vadinamas pivotingas, nes pastebėjau per tą, nes visą laiką bet kokio atveju, ar ne, pagaunam kamulį, mums reikalingi posūkiai, ar ne, atsisukimai, gaudau kamulį, ne, tai reiškia tas vadinamas įžengimas į metimą arba stepin, ar ne, posūkis, ne, kaip bebūtų, ar į vieną pusę posūkis, ar ne, kaip daro, kaip bebūtų į kitą, tas vadinasi front pivotas, arba į priekį, ar ne, ir vidinis, ar ne, šitas, ar ne, kaip darytumėm šitas. Reiškia, jie bus tiesiog, jei viską, ką darysim, naudosim treniruotės eigoj visus šitos elementus. Nieko nedarau to, ko nebus naudojama. Tai ko noriu? Trumpai, kad būtų stovėsina, akcentuoju visada stovėsina. Labai, labai gražu, ar ne, kada... Nėra nieko gražiau, kada žaidėjas stovi geroj stovėsinui. Ar ne taisyklingai kamuolys po barzdą, kūnės priglaustos, stabili stovėsina. Gerai, dabar suksimės. Stiprus posūkis į priekį, ne? Taip, stiprus su ritmu. Dabar pabandom iki galo. Kamuolys, alkūnės priglaustos, kojos plačiai, stovėsina žema. Gerai, ir važiuojam ritmu, važiuojam. Tik. Reikia, kad ką akcentuoju, kad posūkis būtų neperžengimas, kad galva nevaikščiotų aukštyn žemyn. Ja, kad nebūtų to vadinamo. Taip, gerai. Ir kaip jie reikalauja, kiekvienas posūkis su jėga reikalauja pastangų, dabar tarkim su mušimu tokiu, kad... Taip, su jėga taktas ritmas. Kart mato, ar ne, viskai reiktų greičiau, kojos platesnės, kamuolys nevis, gerai. Gerai. Negaištum, mintis iš karto matom, ar ne, žaidėjo stovėsina, matom, kaip valdo kamuolys, kontroliuoja kamuolio aukštį, ar ne. Iš karto galima koreguoti, nuspręsti, ar ne, kamuoliukas nori, kad gazdintų, būtų po barzdą, ne aukštai. Gerai, važiuom atgal. Iš karto darom sumušimų, niekada, reiškiasi... Reiškiasi mintis, pamatysit, tas vadinasi inside pivotas arba atgalinius posūkis, jau žaidėjai išeina iš pusiausvyros, mintis, kad būtų kojos vienam lygmenį, dar pabandom, žiūrėkit, lygiai tas pats, stiprus smūgis į grindis, posūkis, stiprus posūkis, stiprus posūkis, gerai, pažiūrėjom, bravo, labai neblogai, gerai, stiprus, gerai. Sujungiam, duodam vieną į priekį, vieną atgal, į priekį, darom, žinot kaip, du į priekį, du atgal, ne, ir biškį galvelį, kad būtų viens, du, ne, kad truputėlį galvotų, čia kojų darbai, vėl kaip sakiau, važiuojam, du į priekį, du atgal, du, dar kartą į priekį, bam, žemiau, gerai, žemiau, žemiai, žemiai. Gerai. Ir dar iš tokių, kaip sakyt, čia nusistatau tą stovėsiną, ar ne, tą vadinamą, mes terminą tą, pastebėjau iš darbo su, klausiu su vaiku, ar jūs žinot, sakau, kas tai reiškia, ta triple threat vadinama, ar ne, tai reiškia taisyklinga krepšininko polėjo gynėjo stovėsiną. Sako, nėra girdėję. Dalis iš tiek, kiek dirbu individualiai su žmonėm, reiškia, didžioji dalis nėra net girdėję. Nebemadoja stovėsiną. Ne? Gerai, dabar einam, ką toliau moko. Irgi prie to pačio, kad truputėlį čia apšilinai įeitų, ir darim to kamulio, vadiname tie pertraukimai, ar ne, viršus, apačia, kur mums reikalingi, ir krosinis žingsnelis, atviras žingsnelis. Tai padarom dabar tą paprastą, vaikišką pratimėlį, tik tai esmė pertraukti kamulį žemiau kelių, stiprus smūgis ir įstovėsim. Reiškia, ko noriu? Noriu, kad būtų kamulį žemiau kelių, krosinis žingsnis ir įstovėsim. Pasiruošę
atiduot, mes veržtis. Pasiruošėm. Gerai, šaunuolė. Ir dabar tą patį, tarkim, darom, kad negaišti irgi per daug, sumetimo imitacija, kaip sakiau, mintis, veiksmų kartojimas, mokymas, tobulinimas, nuolatinis kartojimas, daug kartų tą patį veiksmą, ne, priklausomai nuo žaidėjų lygmens. Reiškia, jis darom, ko mes norim, ar ne, kaip prie kiekvieną kartą mesdami į krepšį, gaunam kamulį, tarkim, gazinom, ar ne, mes norim ir metimas, ar ne, tai imituojam su pašokimu. Reiškia, neišmetam taisyklingą metimo formą, ar ne, kur pašokau, ten nusileidžiu. Tas pat. Baim. Stiprus veiksmas. Taip, tą, ką mes norim. Su šuoliuku. Važiuom. Ir matot, pasipila klaidos, ar ne? Vieni veržiasi atvirų žingsnių, kiti krosų, kiti peršoka. Reiškia, žaidėjai nebeskiria, kur yra sustojimą žingsneliu, ar ne, dėl ko aš tą darau. Matot, labai paprasti pratimai, bet aš matau iš karto, kad žaidėjas neturi supratimo, ką reiškia sustoti žingsneliu, apie ką mes kalbam, ne, kad viens, du ir jump stop. Reiškia, iš karto visi, gal aš per daug tikslus sensų, žinot, norisi tiksliau, reikliau, bet man jau nebepatinka, nes nebeskiria, taip? Tai galima iš karto, matau antrą seriją, kokią darau su sustojimu, ne? Ne, nes labai gražu makeilibotas, ar jisai trumpas, ar jisai ilgas, ilgas makeilibas daro ilgą, ar ne? Įsibėgė, ar ne? Iššoka, užbaigė. Tas pats jump stopas, lygiai tas pats, ar ne? Ar metimui, ar užbaigimui. Gerai. Dar į apšilimą darom tokius pagrindinius dalykus įvedu, dar padarom du driblingėlius ir posūkius. Reiškia, kad būtų spaudimas viens, du, ar net to pačios stovėsinoj. Į žaidėją susikūrėm erdvę, triple. Vėl krosinis žingsnelis, du, sutarėm, kad keičiam. Viens, du, patikrinam, susikūrėm erdvę, į žaidėją. Viens, du, patikrinam. Susikūrėm erdvę į žaidėją. Taip? Nusistatom atraminės kojos darbą ir posūkis. Viens, du. Jo, ir matėt, vėl dabar kas matosi. Jokios atraminės kojos, ar ne? Jokių taisyklingų posūkių. Visiškas nesusipratimas, ar ne? Gerai, tą patį su šuoliuku, ar ne, pažiūrėkit, atraminė koja, ar ne, daug negaištam laiko, spaudžiu kamulį, viens, du, sustojau, atraminė šita, reiškia šita laisva, patikrinu, ne, kur naudojam, visur naudojam, atsivarom, norim mes, neišeina, ar ne, norim pasitikrinti, kas čia, susikūrėm erdvę, kas ten, žaidėjai pabėga čia, galima dar į vidų ir, taikim, patys būtiniausi, patys reikalingiausi dalykai. Su šuoliuko imitacija tas pats, gerai? Žiū, viens, tai, viens, du, pašokam taisyklingoj formoj, važiuojam. Viens, du, nešu, tai matot, ar ne, apie ką aš kalbėjau, jeigu ar pastebit tas klaidas, ar ne, apie kurias, tai esmė būtent tai, ką aš noriu ir parodyti. Kad reiškiasi, kaip sako, bet kokio lygio krepšininkui niekada nėra gana, niekada neužtenka, ar ne, ribų nėra. Gerai, dar vieną, kad ir patiem pati būtų geriau, ne, kad suprasumės, dar važiuom. Viens, du, nu ir panaudom, jeigu jau pradėjom su atgaliniu, tai padarom ir atgalinį. Du, į kitą pusę. Viens, du, nepadarom. Viens, du. Noriu, kad būtų kojų darbas, reiškia, pusiausvyra, pabandykit. Važiuom.
Atgal, atgal, du atgal, du atgal. Gerai, dar kartą, sumetimo imitacija tas pats. Pažiūrėjom, sumetimu. Ei, žiūrėkit. Galvokti reikia, ar ne? Du atgal. Reiškia, suspaudžiu kamuolį, kad būtų greitas perimas. Viens, du. Ne? Sustojau, ar ne? Dabar du atgal. Viens, du. Stovėsienoj, pašoku, nusileidžiu. Kontroliuot kiekvieną veiksmą. Ir jo, čia tik mintis, ar ne? Gerai. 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 Žiūrėkit, dabar tas nėra leidžiamas, ar ne, dabar švilpia, bet, kaip sakau, visas krepšinis, visi geriausi pasaulio atletai visada darė verpstę. Ar ne, jeigu mes ją panaikinam, reiškia, panaikinam Jordano, Magico, visų pasaulio legendinių krepšininkų veiksmus, ant kurių pasistatė krepšinį. Bet mes, lietuviai, mes nutarėm išbraukti šį elementą, ne? Reiškia, taktas 1-2. Ne, klausimas, kodėl tai turėtų būti žingsniai? Jeigu aš darau 1-2, tai nėra žingsniai, taip? Aš sustojau taktų 1-2. Bet jeigu darau verpstę, tas pats taktas, bet kažkodėl žingsniai. Pagalvokit apie tai, čia tik mano mintis. Ar reiškia, jis totalus nesusipratimas. Gerai. Padarom. Čia dėl kūno tobulį, dėl kūno valdymo bus vis tiek gerai. Mušimas, mažas krosas, ne? 1-2. Davai, davai. Dar užkiškis. Gerai? Nu, popilnas verpsas. Gerai? Popilnas. Reiškia, 1-2. 1-2. Kad būtų ilgas, kad būtų kojos, kad būtų stovėsena, kad būtų, nu, kad būtų gražu. Pažiūrėjom. Gerai, atgal. Žiūrėkit, ko noriu? Noriu paprastėt. Persitraukt kamuolį, žingsnelis, ne? 1-2 stovėsena. Labai paprastai, tik greitai. Pažiūrėjom. Gerai, atsigerkit truputį, palsėkit. 1-2, 1-2, 3, 4, 5, 6, 7, gerai. Aišku, tai tarkim tokia, aišku, mažiau darai, čia, kada žaidėjai tą žino, kada dirbam, tai trunka 5-6 minutės ir pakartojam posūkius, pakartojam stovėseną. Aišku, dabar toliau einam prie vadinamo kojų to darbo, ar ne, kur tas vadinamas footworkas, footwork, ar ne, kad kodėl jie negali to padaryti, aš pagrįžtu atgal, reiškia, žaidėjai nevaldo kojų, ar ne, negali susiderinti. Būtent tą ir noriu kartuoti daug kartų. Kol žaidėjas visiškai laisvai valdys kamuolį, valdys kūną, valdys kojas. Visus tris darys atskirai. Gerai, čia po vieną. Su vienu kamuoliu, su dviem. Priklausomai nuo jų gebėjimų. Gerai. Žinot, tūkstančiai pratimų, bet paimu pačius pagrindinius, kurie man patinka ir ką aš noriu. Pamenat, nepadarėm dar, ko mes Lietuvoje nemokinam. Vadinama prasiveržimo, mes viską darėm krosiniu, ar ne žingsneliu, nedarėm atviru. Reiškia, jis turi irgi savo terminą, kada pasigazinam, ateina žaidėjas, mes nemokinam todėl, kad daugumoje teisėjai švilpia žingsnius arba žaidėjai nespėja sumušti. Kamulio atkelia koja, ar ne? Žingsniai. Bet jeigu uždaro mum prasiveržimą į stiprią, ar ne, negalim daryti kroso, mum reikia daryti atvirą, ar ne, prasiveržimą. Tik tai du būdai, žmogui judėti du būdai. Krosinių žingsnių, atvirų žingsnių. Kaip tą treniruoju? Treniruoju kaip ir čia, paprastai. Sakau, pagazinam kamulį, smūgis, koja, 1-2, ne? 1-2. 1-2, ne? 1-2, pagazinu, 1-2, metimą.
reiškia, Pocius tą labai gerai įvaldęs, ne, pas Duke universitete, tai Amerikoje pagrindinis veiksmas, atviras žingsnis. Gerai, tai dabar mes tą atvirą ir krosinį žingsnį tik tai su kamuliu jau pradedam kamulio varymą. Eilutė. Duok dar vieną sviedinį. Jeigu gali, tai žiūrėkit, taip ir pradedam. Du kamuoliai arba vienas kamuolys. Ir vien, kad būtų man krosinė žingsnė, reiškia. Viens, du. Viens, du. Viens, du. Viens, du. Ar ne? Tai yra prasiveržimai krosinė žingsnė, kojos dirba vieną darbą, rankos kitą. Taip? Ir užvažiuojam. Ja? Ir paskutinį baigiam. Dabar, gerai. Galima dabar toliau prasideda kamuolį vieną nupasuot, ar ne, treneriui, paskui pagrįž. Darom minčių daug, bet esmė ta. Nu, padarom. Krosiniai žingsniai. Važiuojam. Tu duai, tu su dviem, kas gali, su dviem pabandyk, nes jau, daryk savo malonumą. Gerai. Žiūrėkit, mintis tokia, kad, nu, kamuoliai skirtingose pusėse, ar ne? Viens, du. Kamuoliai skirtingose pusėse. Gerai, pabandyk. Daryk atsipalaidavę šiandien tame esmė. Parneš kamuolį į kitą pusę. Viens, du. Viens, du. Labai gerai. Ir laisviau. Ką? Sumetimu. Du. Gerai. Žiūrėk. Gerai, mintis, aiškiai, žiūrėkit. Esmė, kad būtų laisvas. Viens, du, viens, du, viens, du, viens, du, viens, du. Taip, labai paprastai. Tas pats, mintis, viskas, nebekartuojam, nebestreniruojam. Ar ne, atvirų žingsnių tas pats su vienu kamuliu. Ar su dviem, ar su vienu lygiai tas pats, ar ne? Tik kamulį išlaikom vienoj arba kitoj pusėj. Atviras. Imam su dviem, kad būtų įdomiau iš karto, ne? Atviras, ne? Atviras žingsnis, taip? Pabandom. Labai gerai. Gerai. O paskui, suprantu, kada jau žaidėjai pažengia, pats mintis tik tai jum, ar ne, pats įvairiausia, ką aš atradau per kelis, kad nenusibosiu, nedarysiu iki kiekvieną treniruotę, tai žinot, su driblingai, su kokiais tik nori, ne, bet kas svarbiausia paimu, paskui galima kombinuoti, kur žaidėjai visiškai nesuderina galvos, ar ne, nesupranta net, koks tai yra darbas. Turiu omeny veidų, nugarą, turiu omeny kojų darbą, ar ne, įvairiausius judėjimus su kamulio varimu. Tada pinasi kojos, kamulys neklauso, aukštis blogas, balanso nėra, kamuliai skraido, ar ne, tai naudė. Vadinamas tas, ką mes darom krepšinį, irgi dėl kojų darbo, tas džepstepas, kur apgaulingas judesys, ar ne? Vienas judesys, pats paprasčiausias, ar ne? Pagazin. Ne, tai aš mintis, kaip sakiau, kartu tą patį judesį daug kartų. Reiškia. Ne, ir užbaigiam metimų kairė, dešinė, aišku, abi dvi pusės. Pabandom. Vadinasi, į šoną žingsnelį, į tarpą, įženk, laisvų, įženk. Gerai. Tas pats mumpi, žinot, daugelis krepšininkų naudoja, ar ne? Tą priekinį vadinamą priekis metimas, ar ne, toksai
Taip, čia Džinobilis iš tų garsių, daug mūsų krepšininkų, lietuvių, visi vaikai darot tą judesiuką į priekį, susikurti erdvę, išmeti. Tai lygiai tas pats, ar ne, tobulinam, kartuodami daug kartų, kaip ant kopėtėlių čia galima daryti, ar ne, vien. Ne? Svarbu ritmas ir gražus kamulio valdymas. Aukštis, kaip sakiau, visada. Taip, pabandom. Žiūrėjom, po vieną kartelį. Dar. Gerai. Gerai, ir aišku, paskui, kad per vieną treniruotę, kad nenusibosų, daug nedarom, parinkam, pakartojam, ir čia paskui tie visi, žinot, su tie visi inside outai šitie judesiukai, ne? Tai čia ta, kur pilnas tas YouTube'as, ar ne, ir kiek nori ten, bet ir nesvarbu nesumaišyti esmės su ta populiariuoju YouTube'u, kad ir neužkrauk žaidėjų nereikalingais dalykais. Reiškia, čia tie visi crossoveriai, ar ne, kur gali varyti irgi krosinį žingsnelį, ar ne, kiek nori, jų yra, nuo jūsų vaizduotės, N. Taip, gerai, guštėm. Sekantis, darau, tarkim, tai buvo kojų darbas, kombinuojam kojų darbą su kamulio varimo, vėlgi stovėsena, kamulio varimo aukštis. Tai kas sekantis, išsimokinu, kad būtų metodiškai krypties keitimo visus variantus, kiek jų yra nedaug ar ne. Po keliais, tarp kojų, pro nugarą ir verpsė, ne, neskaitant tų atgalinių, kad per kojų atgal, per nugarą atgal ir taip toliau, ar ne, tai paimu pačią esmę, esmė nepadaryt, bet esmė atlikimo kokybei. Taip, kad pagelbėtų mum apžaisti žaidėją vienas prieš vieną. Tuoj parodysiu, kas neleidžia apžaisti vienas prieš vieną, pakeitus kryptį. Pasidarau. Ai, mėgstu tokias, su kokiu Kariniausku dirbant, tai jau aš nebestatau bokštelių, jau nebereikia jų. Mes pakartojam laisvai aikštelį tą, nes jis puikiai daro, driblinga tai trunka dar trumpiau. Ir einam iš karto prie esmės. Dabar čia praktiškai toks, galima sakyti, kad tai yra apšilimas. Apšilimas su tais akcentais, kuriuos norėsiu matyti treniruoti. Padarau tas įprastas piramidės, kampus, kad būtų gerai keis. Ar kaip jos vadinasi? Gerai, po vieną. Ir paprastus visai dalykus. Bet pastebėjau per laiką ir per patirtį, kad kas yra, mes mokinom treneriai nuo mažens juos atlikti vadinamą krosą šitaip, ar ne? Kada žengėm žingsnelį į priekį. Taip, ir dabar, kada yra gynėjas, prieš mus reikia pakeisti kamulio, pakeisti kryptį, ar ne? Kaip pakeist, jeigu padarėm šitaip, ar ne? Tai jeigu mum reikia žengti taip, pažiūrėkit, kas darosi su pusiausvyra ir su kojom, ar ne? Reiškiasi, vėl grįžtam prie stovėsenos ir taisyklingos dabar keitimo, ką mokinsiu. Jeigu persimetam, pažiūrėkit, darom per nugarą, vėlgi kojos netaisyklingai, keičiam, kryžiuojam kojas, ar ne, ir tos klaidelės atsineša iš vaikų amžiaus į vyrų krepšinį, ir tie žaidėjai nėra tokie, kokios norėtume matyti. Reiškia, ateikit man už nugaros. Čia gal tokie ir yra sunkiausi va šitie dalykai, kur įsimokinė, paskui viskas lengvėja, jų vis mažiau daryt, einam tiesiog per aikštelę, kartojam, paskui parodysiu, aišku, turi eiti viskas, ar ne, tie perdavimai kažkiek čia aš galbūt per ilgai, bet žiūrėkit, stovėsim, ar ne, vėl eisim krosiniu žingsneliu ir keitimas bus mušimas, ta vadinamo crossoverio, ar ne, kaip užsimos žingsnelis į šalį, to pačiu mokinu ir krosas, ar ne, šitą, ne, ir čia užbaigim dabar paprastai.
Gerai, pabandom. Paprastas vadinam dviejų žingsnių užbaigimas. Kamuolį, kad taisyklės tos pačios. Žingsnelis į šalį, ar ne, tai būtų kaip ir judesys tuo pačiu mokinį, judesį, užkabini kamuolį ir žemiau kelių pertrauki į priešingą pusę. Tuo pačiu mokinam ir krypti keis ir tą vadinamą Alano Iversono crossover, ar ne? Nu, padom, bim. Viens, bim. Viens. Nenešk kamuolio, ne? Mušk. Reikia mušk, spaus, bim. Spaus. Labai gerai, gerai, dar iš kairės. Gerai. Stop. Žinot, ir ištempiu ant dviejų mušimų arba ant vieno. Kodėl? Nes mes įpratę, mes pastebėjot, nešioja žaidėjai kamuolį, ne? Daro krosą ir jau čia neša. Ne, tai reikia, kad jisai jį sumuštų greičiau. Muša. Bim. Mušimas. Bum. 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 Ir dabar padarom šoninės žirklutės. Čia dėl bairio, taip, kad linksmiau būtų. Labai geras veiksmas, gražus. Padarykit su žirklutė. Jo. Bim. Bim. Labai gerai, labai gerai. Gerai. Gerai, gerai. Tas pats. Padarom tą pat su metodiškai, kas sekantis klynas, ar ne turėtų būti. Klynas nugara, tai ir viskas, bet principas tas pats. Ištemti ko ilgesnius žingsnius ir sudėti kojas į vieną liniją. Kad koja, kad galėčiau pakeitęs kryptį per vieną žingsnį, nukalt gynėją. Tai tas pats. Tai Marčiulionis labai gražiai ir nedarydo, atsimenat, kai būdavo padaro. Vienas ir iš karto, oi, vienas ir iš karto ir nukerta žaidėja. Gerai, žiūrėjom, ir ritmas tas pats. Žiūrėkit mušimą, viens, du, taip, kojos vienoje linijoje, važiuom. Labai gerai, biškį kita koja atsilieka, bet nieko. Gerai. Nugara tas pats, vėl, viens, du, ne, kad būtų kojos, jeigu šita koja čia, iš karto kojos kryžiuojasi, nėra, neįmanoma pakeisti krypties, gerai, nugara, viens, du, o kaip sakiau, su aukštesniu meistriškumu jau darom labai paprastai. Jau einam, tarkim, viens, du, ir kartuojam per nugarą, arba tie visi, žinot, tie vietoj visi, tie, jau jie yra, žinot, čia visiem, ar ne, tai, bet 5 minutės gerai padaryt. Dabar aukštesnio meistriškumo, vadinama su apgaulingu judesiu, tas pats reiškiasi, viens, du, keičiam, einam atgal į priekį. Viens, du, reiškia. Reiškiasi, žinot, principas tas hesitate, reiškiasi, kai dar, ar ne, einu į priekį, staptinu ir dar kartą. Tai jisai lygiai tas pats naudojamas visuose judesiuose. Čia nueit, ar ne, padaryt tarpę mažą judesiuką. Tai yra viso kokių judesių esmė, ne, visų apgaulingų. Lygiai tas pats kaip ateiti, nu, dar parodysiu. Gerai, pabandom. Darom klyną. Ne? Kad tiesiog sustengdinti žaidėją. Pabandy. Gerai, kairė, dešinė, mintis turbūt aiškia, ar ne, tie, kurie jaunimas ypatingai labai mėgdžioja tos visus judesius, bet reikia juos paaiškinti, kaip taisyklingai atlikti, ne, kodėl. Einam prie didesnių tokių, mintis irgi paprasta. Iš mažų atstumų į didesnius per visą aikštelę su lengva gynyba ir su aktyvia gynyba. Ne, kad išlaikyta principą. Dabar tokia, aišku,
jeigu darydavome, žinot, moka tą vadinamą inside out judesį, ar ne, jį daro platų, jį daro siaurą, kaip čia, žinot, tai dabar gal sujungiam paprastai tokį, irgi visada stovėsina, vienas mušimas tarpe, ne, padarom inside out krosą, čia perėjome vienas mušimas, pauzė, visur ateity reikalausim vis tikslesnių veiksmų, platesnės amplitudės, ant gale padarom dvigubą. Judesys iš esmės paprastas, ar ne? Tai bus tas populiarus in, į vidų lauk, in out ir vienas keitimas. Ne, tik tai nemaišyti. Dabar pridedam greičio, o gale dvigubą. O kombinuojam irgi klinas, klinas, po keliais, klinas, nugara. Čia jau patys suprantat. Aiškiai. Tai reiškia, čia du, dvigubas ir čia, pavyzdžiui, eurostepas, ar ne, kokį norim, galima. Čia sugalvojam, užbaigimus vėliau biški paimsim. Reiškia, eurostepą, tą vadinamą, reversą, jumpstopą, kokį nori, imam paprastesnį. Tai dar kartą, judesi, paprasta, vienas, viens, du, trys, du, viens, du, trys, pauzė, keturi ir eurostepą. Gerai, pažiūrėjom. Ir greitį, pastebėjau, kad didinant greitį, iš karto, matėt, net jau panašumų nebelieka į tą, ką norėjom padaryti. Jo, kitą pusę pabandykit kairę. Davai, ne. Vienas mušimas, vienas tarpė, tai per daug. Nu va, gerai. Greit, čia. Žiūrėkit, ar ne? Ir gaunasi visiškas nesusipratimas to, ko aš noriu, taip, kaip aš noriu matyti, ir tai, ką daro, ar ne? Reiškiasi, norėjau vieno mušimo perėjime ir norėjau paprasto judesio, ar ne? Viens, du, trys. Perėjimas, viens, du, trys. Ir dar vienas, ir eurostepas, flauteris, ta ranka, žodžiu, pasirinktinai. Tas pats, viens, du, nugara, tas pats, inside out, šitas judesys, ar ne? Ir jeigu perėt prie jau tokių rimtesnių apgaulingų, ar ne, judesių, būtinai reiktų pakartot vadinamą tą svip, ar ne? Užmetė, ne? Tuos judesėlius gerai žinomus, ar ne, jau pradedu mokinti apgaulingus. Šita žinomas body rogos judesys, ar ne, ankle breakas tas vadinasi, kur darom, viens, du, ne, sukeičiam kojas, viens, du, ne, užbaigiam. Reiškiasi, galim po vieną kartelį pabandyti, padarykit svipą, palaukit, ateikit arčiau. Reiškiasi, mintis taip ir tęsiasi, ar ne? Gerai, važiuojam su tokiu, žiūrėkit, vienas mušimas, vip, vienas keičiam ir čia dvigubas. Pabandom. Bim, opa, ir dvi, super, labai gerai. Labai gerai. Iškart negaištam, sekantis, einam su tuo vadinamu išorę, viens, kojų darbą, sukeičiam, viens, kojų darbas čia, arba keičiam, gale, žiūrėkit, kaip galim padaryti, užeinam, ir užbaigimas, tai yra kojų darbas, ne, gražus, taisyklingas kojų darbas, dar kartelį, bam, anka, sukeičiam, ne, ne, norim ten. Norim per nugarą, norim per klyną, kaip norim. Pabandykit po vieną. Bravo! Jo. Gerai. Aišku, kaip sakiau, ar ne, turbūt patys atpažįstat, kad iki idealumo yra labai toli ir, kaip sakiau, niekada negana. Padarom dar, kad žinot,
ką paprasta vadinama, kur irgi mums, žinot, tas čebeka, tai jau nekartosiu, ar ne, mes toliau tos veiksmus kartosim prasiveržimuose, metimuose, dėl ko man svarbu juos įsimokinti pirmą, kad atliktų idealiai viską. Paskui aš juos perkelsiu į prasiveržimus, iš įvairiausių padėčių, į metimus ir tą visą, ką padarysim, sukelsim į bendradarbiavimo 2-0, 3-0, laikantis tų erdvės ir laiko taisyklių. Tokia mintis. Reiškiasi, pat šitas ar ne, kur jeigu veržėmės, visi puikiai žino, ateina pagalba, mokinam, vadinama tą step back ar ne, atsitraukimą, kaip į, nežinau, mes čia mėgdžiojam tos terminus. Reiškiasi, yra kelių rūšių. Tas klasikinis, kur viens, du, ar ne, atsitraukti. Ispanai parodė man vieną, kad jie pamėgdžiojo ir pavertė į jį sukombinavo šitą vadinamą įbėgimą. Na, ne, priklausomai, nes kada mus trepina arba, na, vadinasi, pakliūnam į spasus, reikia išnešti mielės greitai ir ne, tai mes turim greitai išbėgti, nedarant žingsnio ar ne, išspaudimas kamulio. Tai reiškia, jis sukombinuoja į viens, du, ne, viens. Ne, ir tarkim, ca vadinasi, rankoj kamulio sukimusi koncepcija, kamuolys sukasi rankoj ir aš darau mažų žingsnių. Žingsnių nėra, bet judesiai geri. Gerai, tai pabandom dar tą, tas pats principas. Viens, du, praeinam, klynas, arba nugara, arba keliai, reiškiasi. Praeinam, viens, du, praeinam, eurostepą ir užbaigiam kaip norim. Užsukam vidinę, prie užbaigimo eisim, pabandom. Viens, du, atgal, B. Viens, du, atgal. Šitą mokyti, jisai svarbus ar ne elementas, tai šitą mokyti yra įvairių ten tų būdų. Pasirinko šia paprasčiausiai, kad greičiausiai būtų galima eit nuo tritaškio į baudos aikštelę gilyn, atgal ir naudojant įvairius tos veiksmus, kuriuos man darėm. Nenoriu dėl užkraučia jūsų, tarkim, įsiveržiam ar ne, grįžtam atgal, padarom judesiuką, įsiveržiam atgal, padarom ne. Ne, ir viską į ką darėm iki šiol, įdedam į sujungiam tos veiksmus. Gurkštelkit greis. Aš jam siunčiu atsigert, nes man reikia labiausiai. Sekantis. Čia, tarkim, driblingas tokie, čia daugiau mokymas. Ne, dabar, o paskui, kaip darys sekantis, bus prasiveržimai. Tai dabar užbaigimus ir sekančius krepšinio elementus. Iš arti. Eikit po kažę. Nedarėm perdavimo, ar ne, pastebėjot? Tai irgi tam, kad ir perdavimą, kokią nori rūšį, driblingą apimam ir dabar mokysim kokius dalykus. Labai paprastus, sujungsim, ką biškį darim čia, bet labai ant trumpo, kaip sakyt. Stoj po krepšiuimam, kokią nori ranką darom. Judesiuką, kurį darim, norim dvigubą, ar ne? Kokią nori kombinaciją, vieną ranką, to matai. Ne, vieną ranką perdavimą atliekam, mokinam sustojimą, ne, kokį norim, pasirenkam, kad du. Pas, dabar ko mums reikia, ar ne, atsisukti į krepšį, mokinam tą, ką darim, tos atsimenot posūkius. Paprastai, atsisuku, pagazinu, kad veršios. Reiškiasi, pažiūrėkit, vienu paprastu tokiu labai pratimėliu, kiek galim dalykų išmokinti. Reiškiasi, dar kartą. Perdavimas, sustojimas. Posūkis, pagazdint, jab stepas, vienas mušimas, viens, du, ne, ir sujungiam viską.
į vieną pusę atsisukam, pagazinam, džiabas vadinasi, vienas mušimas, du žingsniai, einam pirmą kairę ranką, išorinę ranką, pačius paprasčiausius tokius, kad negaišint laiko. Gerai, man duodat perdavimą, gerai, judesį darom inside out cross. Trys, skaičius trys. Trys, bam. Jo, iš karto mato, dingsta tą, ką aš rodžiau. Iš karto dingsta tie veiksmai. Matot, jau nėra tų elementų, apie kuriuos kalbėjom. Gerai. Einam, einam, einam. Stop, stop. Žiūrėk, suskaičiuojam, kad žinotum. Trys. Ar ten driblingą žinot, populiarus, ar ne? Trys, keturi, penki, trys. Vienas, du, trys. Keturi, vienas, du, trys, keturi, penki, vienas, du, trys, keturi, penki. Ir iki dešimt, kiek nori, sakau, trys. Važiuojam. Sekantis, sekantis, sekantis. Matėt, ar ne? Tai labai gerai yra mokytis iš to. Nėra to, vadinasi, posūkio. Nėra pagazinimo. Nėra tų elementų, apie kuriuos aš kalbu. Dar pabandykit po kartelį. Super. Super. Bam, vidinė. Dar. Dar. Labai gerai. Jo, du žingsniai. Vidinė ranka. Gerai. Ta vadinasi, gerai. Labai gerai. Labai gerai. Dabar išorinę ranką pabaigit. Gerai? Išorinę ranką. Reiškia, sustot, atsisukt, pagazint, kad mesi, pagazint, kad praeisi, pratraukt kamuolį, vienas mušimas, du žingsniai, susigrupuot orę, išmest išorinę ranką. Pažiūrėjom. Stop. Ei, ir žiūrėkit, ką treniruojam. Perdavimas irgi, mintis aiškiai, kokį nori. Dabar tas madoja, ar ne, kur visur naudosim tą vieną ranką perdavimą po driblingo, ar ne, ką duodi šitą, ar ne. Tai būtent tą ir tobulinam. Dar po vieną kartelį. Labai gerai. Super. Kairė, dešinė, nesvarbu, nes... Ei, klaidos yra gerai. Klaidos yra gerai, reiškia, mes labai reikia mum to, ne? Gerai. Lygiai tas pats, eina, į kitą pusę, žiūrėkit, kitą pusę pridedam dar skaičių, mintis aišku, ėjom po krepšių, dabar einam išorės, pakeičiam ranką, pridedam skaičių, kokius keturi, ar ne, viens, du, trys, keturi, penki, kairia ranka, atsisukam, tarkim, atsisukam čia, pagazinam, judesys į šitą, į galinę, ir vėl du žingsniai, net yra... Kokį tik išmonę, ne, mačiau ispanai, italai, labai mėgsta šitos vidinę ranką užsukimus, ar ne, tuo metimus. Gerai, pabandyt kairę ranką, lejapą, paprastą. Bam, pas, atsisuk, suk, pagazin, viens, du, super, ne, pata paskui, po vieną taip pabandu. Bam. Jo, ko norim, dar išorinę. Norim tikslumo. Negali žmogus iš karto atsisukt šitaip, ar ne? Nes jau mes neįmanoma. Tada turi pasitaisyti. Tai tokios klaidelės yra visur. Atsisukam. Pirmas veiksmas yra agresija krepšiai. Pagazdint, kad mesi. Antras, pagazdint, kad veršias. Nes taigi, mesiu, veršios, praeisiu. Viens, du. Išorinę, vidinę. Pabam. Bam. Taip, labai neblogai. Labai, ir da. Gerai. Gerai, tu pabandyk, žiūrėkit, tas mintis, nu, dar kartelį irgi pridedam, kombinuokit jau pats, kai įsidirbi. Gali taip, sustojam, vienas, gali čia, dabar ištemto žingsnius, ar ne, ir užsukt kamulį, taip. Labai gražiai atrodo, ar ne, ir kūno koordinacijai labai gerai. Pakišt po alkūnę, ar ne, jeigu žaidėjas leidžia ranką, iškart bauda. Naudingi dalykai, žiūrėjom. Bam, pas. Super. Gerai, dar.
Jo, man, kaip matot, lavina labai koordinaciją. Ne? Gerai. Didinam atstumą. Net viską, kaip sakiau, reiškiu, čia nespėsiu apie tokius esminius dalykus, nes jos tiek turi. Dabar daug Tomais, tokį čia parodysiu aš. Reiškiasi, irgi tokių paprastų dalykų, ar ne? Pasiritam kamuolį, pristabdu, padėk ant grindų. Atsisuku, vėl mokinam tą patį atsisukimą. Atsisuku į veidų, tą vadinam, ar ne, būtinai pagaut, atsisuk, pagazdint, vienas driblingas ir keičiam vieną kartą pakeisti kryptį. Tik vieną. Reiškiasi, reikia ir dabar jau pradedam, tarkim, dirbti su užbaigimais. Kokį noriu, pagaunu, reiškiasi, atsisuku, pagazinu, veržiuosi, bim, bim, vienas ir eurostepas, tarkim, ne? Kokį norim, kokį norim. Gerai, pabandom. Eurostą padarėm, padarom dabar madingi tie runner arba floateriai, ar ne? Tai padarom kokį vienos atsisukam, pagazinam, prasiveržiam, darom ar ne. Ta vadinama nuo dviejų kojų, ar ne? Viens, du. Šitas, ar ne? Labai gražus metimukas. Dar kartą įsiveržiam. Taip, važiuom. Vieną pusę tik paimam. Bam, atsisukam. Čia, keičiam kryptį. Gerai, viens, du. Ei, geras, važiuom. Žinot, ar ne, apie ką aš čia kalbu, apie kokį užbaigimą. Bam. Iš arčiau, čia, ir viens, du, ir per ranką. Dar. Gerai. Gerai. Gerai, užtenka. Einam kitą pusę, aišku, reiktų šitą pusę į vieną ir į kitą pusę. Einam į šitą pusę. Tomai, atvary. Irgi darom ir keičiam užbaigimą, bet mintis aiškia, ar ne? Mokom. Ko mokom? Mokom, ar ne, sustot ir atsisukt, pagazdint, ar ne, apgaulingas. Veržėmės į vieną pusę, užstoju ir staigus krypties keitimą. Ir dabar nuo mūsų aš išsimokinu visus įmanomus, arba man žinomus. Reiškiasi šitą viens, du užbaigimą. Išsimokinu vienos flauterį nuo vienos rankos. Nuo vienos kojos. Tarkim verpstę. Tarkim šitą vadinasi apgaulingą. Čia inside outas ar ne ir užbaigimą. Gerai, padarom, sujungiam. Darom. B. Atsisukam, pagazinam. Veržiamės čia. Įsiveržiam, ne? Pagazinam. Čia judesys. Čia. Į vidų, ne? Ir užbaigiam. Gerai, pabandom. Taip. Ne. Verpstės imitacija, ne? Kurią norit pusę irgi galit. Įsiveržiam, rodom verpstę, atgal, up ir under vadinamas užbaigiam. Pažiūrėjom. Gerai. Dar. Gerai, gal tokius, gerai. Ai, darim, gerai. Gerai, čia buvo iš galo, čia iš, einam nuo vidurio linijos. Ir dabar tuos pajungiam, tuos, kur darėm, gal sujungiu tuos visus veiksmus į vieną. Na. Čia kokį nors dabar madoj yra. Veiksmas darom tą, vadinamas dabar sukeisti dubenį, ar ne? Dabar populiarus labai veiksmą daro, reiškia, kaip Stoktonas darydavo, judesys. Ir nueit, reiškia, žaidžiu. Ir nueit, ar ne? Gerai, tai tą ir padarom, tokį kaip shift and go, ne? Žiū, varom, čia viena iš judesių. Šitas, čia krosas, ar ne? Čia darom kokią nugarą, čia verpstę ir užbaigiam.
Ne, tai sujungiam, kiek į, čia tik tai kaip pavyzdys, ar ne, kiek veiksmų. Rai, dar kartelį. Čia gali būti, rai, nugara. Čia krosas. Čia nugara. Čia vienas driblingas verpsė užbaigimą. Nu, pabandom. O pradžioj, ne? Krosas, bim, nugara, bim, nugara. Gerai. Ne, dar. Gerai. Dvi pusės, aišku, reikia daryti, ne? Krosas, nugara. Čia. Dar vieną kartelį. Nu, tiksliau. Nugara, krosas, nugara, verpsi. Es, gerai. Vienas, bam, nugara. Taip, būtent. Bravo. Gerai, šiandien. Gerai. Gerai, tokia daugiau dabar galim padaryti. Tokį daugiau gynėjams, arba kad apim didesnį aikštelės dalį. Ir pajungiam vėl tos pačius veiksmus, kuriuos kalbėjom. Tai galima padaryti. Aš konkrečiai sakau, ko noriu. Noriu, tarkim, inside out double. Veržiuosi. Dabar stabdo, darau stebeką vieną. Taip, vėl darau. Vienas, du, trys. Vėl čia, vėl per tarpą pasplitini. Tarkim ir čia. Vienas, du. Ir užbaigiu iš kitos pusės, paprastai, taip? Tai žiūrėkit, tiksliai padarom tuos visus judesėlius. Reiškia, si. Čia kokia nori kombinacija. Į vidų. Užstabdo atgal, taip? Čia judesėlis. Čia keičiam. Čia vėl užbaigiam kokį norėjom. Gerai, pabandom. Vidu, lauk. Taip. Gerai. Sekantis, varyk. Dar po vieną kartą. Ir matot, kaip niekada, kaip sakyt, visada tobulinti yra ką? Į abi pusės, aišku, galima daryti. Gerai, čia dar. Čia galima daryti amžinai jos. Bet dažniausiai per vieną treniruotę jų. Dar toksai, pavyzdžiui, toks galim padaryti su atsitraukimu, ar ne, kaip jau kai žaidėjai atsimena, gerai valdo, apimt visą aikštelę. Reiškiasi, irgi, visur nustatau veiksmus, kaip sakiau, galima daryti, ar ne, šitą. Veržėmės, sustabdo, grįžtam atgal, ar ne? Čia vėl, tik, veržėmės, vėl į vidų, ne? Vėl atgal, čia vėl, tik, vėl veržėmės, vėl atgal, čia, vėl į vidų, veržėmės, pagalba, atgal grįžta, judesėlį, atgalinis, taip, apgaulingas, taip, vėl grįžti, tarkim, ir čia tik mintis, ar ne? Kokį nori susikūri visą žaidimą po visą aikštelę su visus apgaulingais judesiais. Nori pabandyti? Pabandu. Padaryk, į vieną galą nuėk, į kitą atgal. Jo, paskui žaidėjai, žinau, atrodo baisi, bet jie paskui labai greit atsimena ir kartoja. Gerai, nuėk į tą galą, nuėk pirmą į šitą galą ir atgal ir ten užbaik. Į tą. Jo, ir paskui mes kalbam, ar ne, apie tą technikos veiksmų tobulį. Čia tų žaidimės, suprantat, kad jų nereikia, bet jeigu jūs gerai valdys. Gerai, tiek to.
metimai, ar ne? Viską tą patį, ką darėm su prasiveržimais, viską tą patį galima daryti su vadinamais sustojus, tas ar ne, kur dabar jau mažai kas Lietuvoje meta, ar ne, tokių labai pasilgstam tų vadinamų, tų pull-up, ar ne, kur įsiveržiam, sustojam ir išmetam šitų metimėlių. Viską tą patį galima daryti čia. Nu ir dabar, tarkim, kaip sakau, tokia mintis visom, ja, visose, visose situacijose. Aš suprantu, kad tai atrodo galbūt per daug viso to, ar ne? Per daug varinėjimo, bet tai ir yra ta protinga riba, ar ne? Kad čia aš kalbu apie mokymą. Reiškia, kad jisai daro 100 kartų veiksmų tam, kad atliktų vieną gerai. Ar ne? Ir aš reikalausiu, kad atliktų tik vieną, bet ne jos visus. Bet tada žaidėjas jaučiasi komfortabiliai. Su kaire ranka į visas pusės, ar ne? Atitraukdamas, dvigubinamas, meta. Žodžiu, visais atvejais, ar ne? Tokių pratimėlių, ar ne, tobulinimui. Tarkim, su vadinamo atsitraukimu irgi kombinacija padarau. Aš apie juos pamiršau net visai. Tokie, pradedam nuo pačios, eikit į apačią. Irgi labai man svarbu, stokis. Ne. Kad žaidėjas pats, ar ne, pats sugebėtų jaustis gerai erdvėjai, ar ne? Kad jisai, tarkim, įsivaro, ne? Sumuša, paliečia man ką nors, tarkim, grįžta, ne, grįžta ir padaro vieną, tarkim, atsitraukimą, stebeką, metimą. Tai galim padaryti, pabandom po vieną kartelį. Toks pratimėlis, sukdant vieną dalyką. Jis labai paprastas, ar ne? Sumušu. Ne? Jo, esmė, kad žaidėjas bėga į vieną pusę, dažnai būna bėga ir kamuolys nukrenta ten, ar ne, kad sugebėtų suvaldyti. Gerai, pabandykit. Ir vadinama. Labai gerai. Taip, grįžti. Labai gerai. Aha, dar po vieną kartelį. Ja, gerai. Gerai. Į abi pusės, ar ne, ir kokį nori. Aš kombinuoju daug įvairių tokių variantų. Sumuši, ar ne, jau galima improvizuoti, grįžti, varaisi, reiškiasi du varimai, stebekas, keitimas į kitą pusę, ar ne, ir visi tie, kuriuos mes norim. Tai pabandom dar vieną paprastą. Įsivarom, mušam, grįžtam, pertraukiam, varom, atšokam, keičiam į kitą pusę, užbaigiu. Važiuojam. Pabandom. 1, 2, atšokt, pakeist ir įvairius variantus, čia tik tai principas, ar ne? Dar, nu dar vieną kartą. 1. Jau per daug, ar ne? Tikslumas, gerai. Dar tokį, duok, kamulį vieną, prašau. Reiškiasi, dar tuoj paskutinį, irgi dar turi įvairių tokių kombinacijų, serijų neįmanoma, aišku, įsend, neįmanoma. Kiekvieną elementą dirbu, ant kiekvieno elemento atskiri pratimo kompleksai. Reiškiasi, dabar tokį, jeigu norim pagreitinti, žinot, tie madoj pratimėlį, ar ne, kur pamuši vieną, pralys pro kamulį, ar ne, įvairiausi tokie irgi pagreitinti, paprasčiausiai judesius, su perdavimus pamušti, ar ne, su dviem kamuliais. Bet jie populiarūs tokie. Dabar tokį paskutinis, kuris, pabaigai, kad čia neįsiplės labai. Jau ir taip, pradedam. Pažiūrėkit, irgi labai gerai vienam žaidėjui dirbti. Reiškia, įsipradedi, apimam dvi pusės. Mokinam, įsivarom į kampą, dirbė keitimą, atsikeičiam ar ne, darom kažkokį judesį, atsikeičiam, sukeičiam, čia judesėlis, atgal, judesėlis, atgal, stebekas ar ne, užbaigiam. Ne, tai tarkim, kiek sukuriu situacijas, vieną, baim, sukeičiu, klynas išorė, ne, atsisuku, sukeičiu, šitos, tik, sukeičiu, baim. Ne, ir visą apgrovę. Vėl imu kamulį, varau į kitą pusę. Vėl čia, bim, bim. Atsikeičiu. Sukeičiu kojas.
Ne? Vėl atsisuki. Darai stebeką. Ir vėl suki šituos. Pabandom vieną. Bam. Klinas. Klinas išorė. Gerai, esmė, pauzės ar ne, tikslus atlikimas, mokinu tikslius veiksmus, atsisukt, apgaulingas, atsisukt, tarkim irgi su pikenrolu galima ar ne, palaukiu užtvaros, veržiesi, užstabdo, atsisuki, grįžti atgal, sukeiti, čia, čia, užbaigi, taip, nu dar vieną kartelį. Bravo. Labai gerai. Atgal. Jo, gerai. Gerai. Viską tą patį. Su vidutiniais, su prasiveržimais ir taip toliau. Gerai. Du žaidėjai. Gerai, jūs aukštesnį galite sėst. Du. Vieną kamulį. Kaip sakiau, dabar tą visą ką darau, aišku, čia paskui jau įkyrė, atsibosta. Bet manau, tai yra mintis, ar ne? Visapusiškai išsimokinti viską. Su pasyvė gynyba, vienas prieš nulį, vienas prieš vieną, kad idealiai būtų valdytų kojas, rankas, kamulį, visus užbaigimo variantus, atsitraukimo, visą ką, kuom yra turtingas krepšinis, ar ne? Ir dabar tą visą atnešti į paprastus bendradarbiavimo veiksmus. Pradedam nuo pačio paprasčiausio. Kaip sakiau, man tas vienas tas garsiausių talo trenerių, sakau prieš išvažiuodamas, parodyk, kaip jūs kuriat erdvės tą bendradarbiavimą, žinot, ar ne? Reiškia, pradedam nuo paprasto, ką norėjo prieš tai lektorius sakyti, nuo give and go, ar ne, du prieš nulį. Sokit vienas į kraštą, tarkim, jau tų nebereikia. Dabar kaip ta... Gerai, be kamulių, nereikia kamulių. Su tavim, gerai, mes parodom. Tik tai mintis parodom, nes negaišiu daugiau laiko. Be kamulių, stok. Gerai, čia bus tavo. Tarkim, išsidėstymą, žinot, naudoja dabar, tarkim, labai yra toksai įdomus, turbūt esat girdėję ir susidūrę, kada žaidžia su dviem gynėjais. Ar ne, išsidėstymas 2-2, arba tas 2-2-1, arba 2-3, vadinamas pagal Princetono puolimą. Ar ne, čia ir Kęstutis Kemzūra daug apie tai kalbėjo, ir visi tie erdvės laikymosi principai realiai yra sukurti pagal iš Princetono universiteto puolimo sistemos. Reiškia, ką žino tą sistemą, kada dabar Eurolygo labai dažnai vartoja, virš alkūnės ir alkūnės pratesimas arba ranka, ar ne, tai taip ir padarom. Bet dabar truputėlį iškreipsim, nes biškai tik tai pati mintis svarbi. Reiškia, eik truputėlį giliau ir dabar ką aš sakau, kame mintis, kol aš žaisiu, tu darai tą vadinamą V-cut, atsidengi iki bloko atgal. Bet tu žiūri, esmė, aš tau paduosiu kamulį ir prakirsiu, ar ne, tai aš dabar atsirgi, kol aš varausi, padarau vieną. Iš veiksmų einu atgal, ar ne? Ką aš ir sakiau, apjungiu tos veiksmus, kuriuos mokiau, duodu perdėmą, gaudu atgal, ar ne, užbaigiu. Vadinamas labai paprastas give and go, suderinti laike, ar ne? Pradedam. Aš kada žaidžiu, tu palauki, aš žaidžiu vienas prieš vieną, ar ne? Naudoju judesi kokį noriu, ar ne? Atsidėj. Baim. Baim. Taip, išsimokom lygiai taip pat, ar ne, klaidelės, lygiai tas pats. Esmė, gali priimti kamulį, taip, irgi prasivaryt, pratraukt, bet jisai man prisiima, atsisuka, žingsnis į šalį, perdamas, tu padaryk, parodysiu, ką turėjau meni. Žaidžia viens prieš vieną. Taip. Gerai, vienas, ar būtinai begdoras, ar ne, vadinamas, irgi tas pats keičiam judesį, daryk, sužaisk, daryk stepautą, lietai, žaidžia, aš atsidenginėjau vykat, stop, neduo, ne, dabar, nežinau, ar rodė Kazys Moskvytis, mačiau labai ir daug
daugelį šalių naudoja ženklą, ar ne, kad aš darysiu bekdorą. Italai rodo du kumščius. Ne, tai ženklas, kad darysiu bekdorą. Kazys Moskvytis, mačiau, jisai parodo vieną kumštį, labai geras. Iškart žino, kad aš kirsiu po krepšiu. Dar vieną kartą padaryk. Aš laukiu. Atgal. Bam. Jo. Taip. Gerai, sekantis, reiškia, give and go, backdoor. Ir taip išaugina. Sekantis yra, kada užimtas blokas, ar ne, arba vadinama post-up, kur tada vadinama ta shallow, paviršinis kirtimas. Reiškia, vėl naudoju, ką nori, kokį nori judesėlį, aš į tave, tu į mano vietą. Įsispaudžiu, jos bam, perdavimas, backdooras. Taip, tas ne backdooras ir give and go. Kartelį pažiūrim. Jo, jo, tu padaryk, bet palauk dar, palauk, važiuoju, aš tarkim žaidžiu, vien, bandau sužaist, neišėjo. Taip, tu atidenginėjai, ne, nėra, aš į tave, tu į mane. Taip, bam, pasas, užbaigimas, ne, gerai. Taip pat sekantis, ar ne, ten ir visada taisyklė, ar ne, kaip mokino mane, visada taisyklė yra. Žaidėjas į vidų, sekantis žaidėjas į erdvę. Žaidėjas į erdvę, sekantis į vidų. Taisyklės du perdavimai, vienas prasiveržimas. Taip, tai yra, ant ko gyvuoja, tarkim, tų šalių krepšinis, ar ne? Tas parodom dabar, tarkim, bloką. Apačio, tu kerti, aš į tave, bet tu čia. Jums senai gerai žinoma taisyklė. Op, pauzė. Dabar, kur noriu, ar ne, kirtimas. Galiu čia, ten, ne. Metimas. Gerai. Dar kartelį, kitą pusę. Gerai. Važiuojam. Čia, tu į vidų. Aš čia nėra, dabar į čia. Ja. Čia, metimas. Gerai. Gerai. Taškai. Alkūnė šonas. Alkūnė. Jo, alkūnė, tarik, šonas, jo, reiškiasi, kaip darosi tai 2-0 ir alkūnės pratesimas, sekantis pratesimas, jums gerai žinomas, ar ne, kur mes dažniausiai naudojam tik tai šituos, reiškiasi, irgi žaisim, ar ne, naudojam prasiveržimas, į galą, stop, dabar variantai irgi, kada nusimeti. Jeigu turbūt visoje Europoje garsus prasiveržimas, ar ne, tu turi kirsti į tritaškį. To Džordžovičiaus vadinasi, pavyzdžiui, italai vadina Džordžovičiaus kirtimu. Tu į erdvę, aš į tavo vietą. Jeigu laisvas metu, jeigu ne, give and go. Ne? Ir paskui tą atjungsim, dar kartą pabandom. Ir kaip užaugina visą sistemą. Reiškia, čia irgi naudojam, kaip aš sakiau, tos veiksmus, kuriuos darėm. Čia. Gerai. Sekantis. Tuoj pridėsim trečią ir baigiam. Gerai. Dar tą patį, tarkim, į galą. Ne? Tas pats, jeigu į vidurį, vis tiek jis į galą. Čia. Dabar stop, tu ne į vidurį, tu į mane. Jo, į galą. Šitas, ar ne? Įdomus nusitraukimas. Pridedam trečią žmogų. Taip. Gerai. Dabar padarom tu. Taip, judėjimas. Taip. Dabar padarom tą patį, ar ne? Žaidžiu viens prieš vieną, truputėlį plačiau. Irgi jūs išlaukėt, arba ateinat, arba pasikeičiat, nesvarbu. Darau kažkokį apgaulingą į vidų, atgal. Dabar aš į tave, tu į bloką, taip? Stop. Truputį pasislė. Sekantis, ar ne, ką darau? Aš į galą, tu tenai, jo. Ja, bam. Perdavimas tau, ekstra perdavimas. Sekantis, ar ne, dabar žiūrėkit, tu į galą.
Gerai. Aš, ne, gerai. Jo. Ne. Tu dabar varyk į mano vietą. Į galą, numeti į kampą. Taip. Metimas, tarkim. Ne, dar padarom, aš parodysiu toj vietoj, ką reikia daryti. Gerai, dar kartą į vidurį. Įvairių, gerai. Tu žaidi vien prieš vieną. Žaidi, aš laukiu, prieš mane. Stop. Eini į mane. Bam, laukiu, prasiveržimas į galą, dar kartą. Čia. Taip, metimas. Du perdavimai. Jeigu tu stop, metimas gali. Ir vėl, tai pastebėjau, buvo du perdavimai. Vienas prasiveržimas. Dabar išlik čia, kur buvai, jeigu jisai nemeta. Taip, vėl turi sekti prasiveržimas. Veržiesi į galą, tave išspaudžiam į viršų. Mane čia, perdavimą. Vėl ar ne? Buvo. Aš vėl veržiuosi į vidurį, stumiu tave į kampą. Taip. Give and go. Taip. Padarom visą seriją, ne, tai būtų du perdavimai prasiveržimas. Gerai, laukiam, galit daryti vykat ar ne, arba atsidenginėt. Gerai, važiuojam kažką, tai pabandom, tai aš tave įstumiu čia, laukiu pauzė, ne, buvim čia, pasas, veržiesi, tu į galą, čia, tu į vidurį. Tu į Vitojo vietą, čia, perdavimas į kraštą, give and go. Tai reiškia, principai judėjimo, ar ne, kur sakiau, žaidimai, jų mum yra gerai, jie žinomi. Bet man patiko čia, aišku, dėl užsibuvau jau, dėl šito labai metodiškai gražiai, sutikslingai išaugina. Reiškia, nuo 2 prieš 0, mano ta mintis, kaip ir sako, jeigu sujungti tai, ką tu darai, vienas prieš nulį idealiai paruošt tą krepšininką su puikiu technikos to arsenalu ar ne, ir sujungti pagal erdvės ir laiko judėjimo principus, be kombinacijų. Tiesiog žinojimas, nuskaitimas, judėjimas į erdves, ar ne, atsižvelgiant į žaidėjo judėjimą su kamuliu. Tai mano, pavyzdžiui, daugelis aukšto lygio trenerių mano, kad tai turėtų būti idealus krepšinis. Tai, ką žinau, tai tiek minčių,